Sveiki, atliekų kultūros bičiuliai. Vėl trečiadienis, vėl mes dėkui galerijai Klaipėdos gatvė. Ir tuoj padovanosim jums daugybę priemonių rankdarbiams, kurios, na, tikėkime, atgims naujam gyvenimui. Ir būtinai pasirodys grupėje antras šansas, kaip geri pavyzdžiai. Džeinės čia, šalia. Labą dieną. Sveiki. Antro šanso grupės. Įkūrėja. Eglė Gilė. Eglė Gilė. O šalia manęs. Milda Paukštė. Ir mes vėl pradėsim. Ir mes pradėsim. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad atkreipiam dėmesį šiandien jūsų dėmesį į priemonės kūrybai, dėl to, kad jų nuolat atkeliauja į dėkui stoteles. Ne visos tos priemonės būna atpažįstamos kaip priemonės kūrybai, dėl to, kad čia yra labai jautru, čia tau nepramonė. Čia tik tai kūrybiškos, konkretaus žmogaus žvilgsnis žvelgs ką. Ką galima padaryti iš to. Servetėlė, kepurėlė. Taip. Ir rankos turi būti miklios, kad ne tik sugalvoti, bet ir iki galo tą sumanimą įvykdyti. Tai ir pradėkime nuo siūlų. Šiandien tarp kitko anonsuosiu, kad turėsim ir siūlų, ir ritinėlių, nuo tualetinio popieriaus, ir va. Knygų, ir turėsime taip pat įvairiausių audinių. Kviečiu žiūrėti, kviečiu rašyti komentare jums patikusio reikalingo daikto numerį. Rezervuotis. Gausite tas priemonės visiškai nemokamai arba šeštadienį nuo 12 iki 14 valandos Klaipėdos gatvėj 2 arba paštu, jeigu užsakysite siuntos etiketę, per LP Express paštomatus. Taip pat kviečiu šiandien būtinai dalyvauti aktyviai komentaruose, net jeigu nespėsite rezervuoti daikto savo. Parašykite, kokios priemonės jums reikalingos, pasidalinkite galbūt net nuotrauką, ką kūrėte ir mes, jeigu net šiuo metu neturim, ką jums pasiūlyt, galbūt turėsime rytoj ir sukontaktuosime. Tai štai, pasižiūrėkit, kokie puikūs lino siūlai. Taip, lino siūlai, kažkur matyti. Neantrinė žaliava. Jo, čia jų daug yra. Iš tikrųjų, lininiai labai ploni. Taip, kad tikrai turbūt senoviniai iš seno, taip, kad manau, čia labai geras pasiūlymas, čia galima ir labai plonas servetėlės. Prinešiu arčiau taip, parodysiu. Taip, mėgsta. Štai, ir galima netgi, pavyzdžiui, jeigu kūrėte koks nors arkliukus, tai panaudoti kaip uodegas. Kaip uodegas, tai visą arkliuką galima arba siūlulėlę padaryti, galima irgi puikiausiai. Numeris yra 8 šių siūlų. Taip. Jeigu jums jie reikalingi, rašykite šį numerį komentare. Austėja šiandien yra už kadro, pasiruošusi sureaguoti į jūsų rezervacijas. Ir taip pat, kaip minėjau, jeigu nespėjate, nenukabinkit nosės, parašykite, kas jums yra reikalinga. Mes parinksim. Ir mes parinksim. O štai čia yra maišelis pilnas įvairiausių baltų siūlų. Baltų. Ir pukuotų, ir... Miksas toksai. Miksas toks pagrupuotas. Taip, čia matau jau... Maži kamoliukai. Ir parodysiu iš arčiau šiek tiek. Taip, štai koksai ryšulėlis, su siūlu įvairiausiu. Labai būtų įdomu... perskaityti, kokias iš karto mintis jums kyla, kur panaudotumėt šitą priemonę. Aš manau, jo čia... priemonės, ar rastume eglę, kur pati panaudoti. Nu, tikrai čia nais galima ir mėgsti, nes matau, čia yra tikrai vilnos nemažai. Tai galima ir kojinytas kūdikiams jau tikrai mėgsti. Galima kažką puošti, kutus daryti, vienu žodžiu panaudoti. Kepurę nusimėgsti. Nesvarbu, kad jau mes čia pavasarį, bet tikrai žiema ateis. Taip, kad balti siūlai, miksas ir vilnoniai ir visokie kitokie ir nepukuoti. Man atrodo, jau jūs pagavot mintį. Jo. Taip, kad dedame numeriuką. 12. 12. Ačiū, Eglė, užrašiai šiandien, bet žiūri, vėlgi, mes kaip ir tikėjomės, kad apsivers vaizdas ekrane. Šio kitokį patobulinimą atlikau, bet pasirodo, kad nesuveikė kažkodėl. Nu, tai 12. Tai tikiuosi, skaitysite, 12. Kad numeris 12, o dabar, Eglutė, sakyk. Ar kas nors iš jūsų bendruomenės, kurių dabar, ar ne 17 tūkstančių aš mačiau? Nu, jau ten yra 18. 18 Taip. Tūkstančių narių vienyje grupė antras šansas. Ir jeigu nesate lankęs toje grupėje, tai tuoj pat po transliacijos susukit ir pasižiūrėkit, iš kokių dalykų, kokius dalykus žmonės kuria. Ir noriu paklausti, ar kam nors iš jūsų bendruomenės reikalingi
Lazdelės. Bambukinės lazdelės. Bet kurios, tikrai... atlieka nepanaudotos, o kartais ir panaudotos būna labai geros nuo mėgstančių azijietišką maistą. Taip, ir aš dabar bandau prisiminti, ar kas nors buvo apskritai grupiai dalinėsi kažkuo tai netikėtų iš ir neprisimenu, taip kad būtų labai įdomu pamatyti, ką jūs galvojate ir ką jūs išmastytumėt, ar galbūt ant jų makrame pintumėt ir būtų kaip pavyzdžiui koks taip tai pagrindas, ar čianais galima ir tokias saulutes daryti, sukryžiavus ir su siūlu apdėjus tikrai, čia variantų daug ko galima, aišku, naudoti pagal paskirtį. Galima naudoti ir pagal paskirtį. Mes karts nuo karto mėgstam pasidžiaugti sušiais ir galiu pasidalinti tokią patirtimį, jeigu užsisakai namus ir paprašai, kad neįdėtų lazdelių, tai žinokit, vis tiek įdeda ir mane nuvilė, sakiau, reiks, kaip sakant, tada supykti. Dar kol kas nesupikau, bet panašu į tai, nes pati nepajėgiu panaudoti kūrybai, ir, bet ir kiti lygiai taip pat jaučiu, kad nepanaudoja dėl to, kad tokių lazdelių, va tokiais nedėliais glebeliais karts nuo karto atkeliauja į dėkui galeriją. Žinai, net kilo tokia mintis, ar atsimeni, kaip senais laikais žmonės iš degtukų statydavo namelius, tvoreles. Prisimenu. Būtų įdomu štai iš tokių degtukų pastatyti. Jo, čia toks geras gautusi, jau net ne namukas, jau sakyčiau visas namas. Austėja, ar kam nors reikia mūsų pagaliukų siūlomų? Labai gerai. Labai lauksime, po to pasidalinkit, ką jūs iš to vis tik sukūrėte. Labai bus įdomu ir naudinga visiems. Taip. Ir taip pat paprašysiu, Austėja, jeigu tu gali, tai ne tik tai, kas rezervuoja mums į sąrašą surašyti, bet ir ką rezervuoja, nes šiek tiek iškyla paskui tokių nesklandumų, kas čia ką rezervavo, tai būtų tiesiog tobula. Ir dabar žiūrėkit, kas per reikalai. Irgi karts nuo karto po maišiuką arba pusė barboros ar net humano svečio atveju maišiuko atneša žmonės prikaupę tualetinio popieriaus litinėlių ir sako, galbūt panaudosit darbeliams. Mes dėkui galerijoje nesam dar panaudoję darbeliams, bet tokie dalykai atranda, sakykime, patraukia kartais, jeigu čia užklysta, tai darželėje dirbančių žmonių, tai kokias kitas dirbtuvėlės rengiančių žmonių dėmesį. Įdomu, ar jums kūrybai aktualu yra tualetinio popieriaus kartoniniai ritinėliai. Jeigu aktualu, rašykit, va šitas maišas jūsų lauk šeštadienį. Ir arba... kokį numeriuką? Trečias. Ir kokįgi. Oi! Trečias. Taip. Čia laimingas, tai iškrito, griebkit greičiau. Griebkit greičiau, Eglė, dabar tau klausimas tarpuose tarp dalybų. Kokius iššūkis meta jautrus požiūris į aplinką, kai atrodo ir iš to kažką padarysi, ir iš to kažką padarysi, ir iš to kažką padarysi. Laiko trūkumo iššūkis, nes iš tikrųjų idėjų daug, visko yra daug. Daug atneša visko ir iš tikrųjų labiausiai laiko trūkumo yra, o idėjų yra, noro yra, jėgų yra, atrodo labai labai daug galiu, bet laiko yra tiek, kiek yra 24 valandos paroje. Man sakyčiau, tai metai iššūkį sandėliavimo, būtent va, tas toksai atrodo, tą panaudosi, o žiūri, kad jau nebetelpa kur susidėti, tai čia taip, susiję iš kur dalykai. Čia susiję, nes labai. Būtų daugiau laiko, turbūt ne tiek visko neprisisandėliuota, ne? Tai ir dabar, kad jums nepristiktų idėjų, norim padovanoti knygą, Vaha Kan Kas. Ta, vadinasi, nežinau, žinokit, kokia čia kalba parašyta, suomių greičiausiai, bet labai vizuali knyga. Labai gražios kažkas... nuotraukos, labai iliustracijos tikrai labai padedančios kurti. Rašė kažkas komentare, kad norėtų panaudoti, nereikalinga tokia vaizdinė informacija, būreliuose, moksleiviams galbūt, kitiems dalyviams pasisemti įkvėpimo. Taip, čia ir darželiui, manyčiau, irgi labai puikiai ir kaip grupę galima papuošti. Ir mamoms, kurios vaikučius augina iš tikrųjų nuostabi knyga su gražiom iliustracijom, tik tai gal suprasti kalbą sunku, bet iliustracijos čik, pasižiūrėsim. Taip, Eglutė, tai pasižiūrėk, dabar kol dar išsiaiškinsim dėl transliacijos. Kas čia gero yra Burdo žurnaluose? Kažkada buvo pagrindinis toksai
Nu ką galiu aš pasakyti, kad čia puikus vintažiniai žurnalai. Taip. Ir iškarpos yra, ojei, koks nuostabus, parodysiu. Kaip čia faina. Pasižiūrėkit, koks įkvėpimas tekstilinio lėlių namelio su lėlytėmis ir gyvūnėliais. Taip, ir vintažiniai jau modeliukai, nes burda pakankamai sena, 91 metų. Taip, kad tikrai įdomus ir iškalpos turėtų būti jau šiai dienai. Ne? Taip, tikrai štai, puikios. Ir... Namelis prašas išlysti tiesiog iš, visos iš žurnalo. Taip, siūti žaisliukams yra. Puikus tai, modeliai. Jeigu jums aktualus yra šitie žurnalai, rašykite numerį 2 ir jums bus skirti abu šitie žurnalai. Tikiuosi, kad jie bus pilni įvairiausio įkvėpimo. O dabar norėčiau tą dėžutę pajudinti, kur yra po šitą knygutę. Vėliau mes grįšim prie knygos. Gerai. Užtrauktukai. Užtrauktukų irgi atkeliauja į dėkui stoteles. Apskritai tos rankdarbiams skirtos priemonės užtrauktukai sagos, jos būna įsimaišę dažniausiai į rūbų maišus, batų maišus, kažkokios namų tekstilės maišus ir tokie pavieniai, jie užsiguli, bet atrodo visai kitaip, kai supuola į vieną dėžutę. Ir štai čia jau va toks visai apčiuopiamas glėbys yra įvairiausių užtrauktukų ir norėtumėm, kad jie vienu ypu pakliūtų ar į kažkokią bendruomenę, ar į gal kažkas siūna nemažai. Kažkokią siuviklėlę. Taip, siuviklėlę. Individualią. Taip. Kažkokį nedidelį, bet labai nuoširdų poreikį atliepiančių. Va čia žiūri dar kitų ypų pasiūlymus. Taip, bet toks gerai. Glėbys yra čia daug užtrauktukų. Daug, tai kiek? Kokių 20, 30? Na, tikrai 20. Štai. Ir numeris 9. 9. Parašykit... kam aktualu, jeigu nespėjote būti pirmas. Nematom čia šiaip ekrane jokių priežasčių transliacijai strikti, o per ekraną Austėja savo, kad šiek tiek stringa. Tai, gal kas nors gali parašyti, kaip jie mato? Tai parašykite, ar jums viską rodo gerai, ar girdite, ar matote, ar nestringa. Ir išsiaiškinę įdėsime toliau. Ir man va čia, va aš nepastebėjau iš tikrųjų prieš tai, čia kažkokie puikus... lino ruošinukai, servetėlėm. Čia gali būti servetėlės, bet labai gražiai matau, kad iš jų bus tu padaryt rudenį uogienę ir ant uogienės stiklainio. Užrišti tokius nuostabius, aišku, juos pabaigti reikia, apsiulėti. Galbūt apnerti, bet jau čia matau, yra apnerti kai kurie. Ir ant uogienių stiklainių tokius va uždėti ir dar išsiuvinėti. Kiek Eglė skiri laiko vienam rankdarbiui, taip jau? Žiūrint kokiam? Na, pirštiniam tavo pagrindinis kūrinys. Nes kai pradėjai kalbėti iš tikrųjų apie... Ta dangtelio puošmeną aš jau pradėjau galvoti taip, kol apsivinėsi, apnersi. Nu, taip, tai ir uogienės nebeliks. Gali visko būti. Nu, iš tikrųjų visai nemažai, bet rankdarbiai turbūt tuom ir šilti yra, kad ten yra daug to darbo. Ir tada, kai yra to daug to darbo, žmonės labai saugo tos kūrinius. Tarp kitko galima iš pradžių, pavyzdžiui, uždėti ant stiklainio, po to jau, kai uogienė suvalgyta, naudoti kaip servetėlę. Puiki mintis. Ir čia beveik įgyvendintas variantas. Va čia beveik įgyvendintas. Taip, tai bus ir tokių šitame ryšuliuke, ir įvairių spalvų, ir jų tikrai visur nemažai. Apskritos gražios formos, žiūriu, kai kur dar tokie net kaip gėlytės pakarpytos. Na, žodžiu, tokie jau kažkas turėjo mintį, bet kažkaip liko neįgyvendinta. Tai va, perlindžiam įgyvendinimą jums. Pažymėdami numeriu. 5. 5. Ir mums štai trūksta dabar... Taip, įdedame 5, užtrauktukus padėjau atskirai. Taip. Ir šiaip tai čia nėra pirmas kartas, kai mes bandom pasiūlyti jums, mūsų mėla bendruomenė, atrinktas priemonės rankdarbiams, todėl kad pernai metais atskirai buvom atrinkę ir gyvai kvietę mainytis. Koks buvo trūkumas tų mainų,
kad, na, buvo daug kas nespėjo, sugrįžti norėtų kitą kartą, bet kai, kaip sakant, pabandykite išsistatyti viską kur nors savo kambaryje, tik tai priemonės rankdarbiam ir laukti kokias 3 savaitės, kol visi išgirs. Tai tikrai buvo, taip, kaip sakant, norinčių buvo, bet jie labai išbiro. Tai aš tikiuosi, kad šį kartą tiek šios transliacijos įrašą, tiek ankstesnį įrašą, po kurio rašėte, kas jums aktualu, kur buvo nuotraukos sukeltos vakar, kad jūs panaudosite kaip tokį savo poreikį iš transliavimui ir mes tiesiog žinodami galėsim sugrįžti ir jums nukreipti tai, kas tuo metu yra aktualu. Taip, tikslingai. Ir Eglė, noriu dabar dar taip pat priminsiu, kad mūsų svečias gali 3 parodytus daiktus išsirinkti savo kūrybai ir aš galvoju, kad šitas visai galėtų pretenduoti vilnonis mėgstukas Labai virsti puikiai. Pirštinėmis. Taip. Nes Eglė, kaip žinia, kuria iš susivėlusių, susitraukusių mėgstukų pirštinės, kumštinės pirštinės. Vasarai artėjant, sakytum, neaktualu, bet Eglės pavyzdys rodo, kad aktualu. Ir vasarą Taip. Žmonės įsigyja kalėdinių dovanų, kad Taip. Nereiktų paskui skubėti. Skubėti, kad nereiktų. Taip, šiaip turiu parodyti ir pavyzdėlį, galbūt jūs namie turit susitraukusių pirštinyčių, kokias galima pasidaryti patiems. Arba nukreipti Eglę, tu Eglę priemi, šiaip jeigu žmonės tau na, išgirdė, va, ir šiandien sakytų, norėtumėm atsiųsti, ar jau turi pakankamai ir ilgam žaliavos? Dabar turiu žaliavos, pakankamai turiu žaliavos, bet visada galima, nes iš tikrųjų iš vieno mėgstuko išeina viena arba daugiausiai 2 poros, dažniausiai 1,5, taip, bet antras dažnai reikia kombinuoti iš 2 mėgstukų, reiškia, būna priekis, rankos sunaudojamos, taip, ir jau pavyzdžiui iš 2 mėgstuko daroma vidinė dalis. Delnelio dalis. Taip, delnelio dalis. Tai va, tai... Tai kaip su šito mėgstuku, ar tai, jį pasiliksi savo, ar jį pavonosi? Pasiliksiu aš jį savo, nes, kaip sakiau, žaliava greitai baigėsi, nors dabar aš jos turiu, bet kadangi tuom užsiemu, tai man bus tikrai labai naudinga. Tai šitas keliauja. Taip, keliauja Egliai, o jeigu jūs norėtumėt pabandyti susikurti štai tokias vilnonės pirštinytės pagauti įkvėpimo, tai čia šitame maišelėje, yra įvairiausių tokių karpinių vilnonių susitraukusių mėgstukų, kuriuos tikrai galėtumėt pabandyti panaudoti kumštinių pirštinių siuvimui ir įvairiausių vilnonių atraižėlių, netgi ir štai tokių yra, kaip ir dekorui galima būtų panaudoti. Ar Eglė tau šitas aktualu, ar nelabai? Jau dabar šituos vilnonius galima perleisti. Ir koksgi numeris? O numeriai mums baigėsi. Reikia. Ogi siaubas. Ir vėl numeriai yra blogoji mūsų lemtis. Ar mes kažką čia galim susiorganizuoti ant smūgio? Tikrai čia nais labai gražių raštų yra. Kur yra markeris? Žymeklis? Aha. Va, prašau. Taip, tai dabar taip, rašome numerį. 17. 17. Jisai skirtas vilnonėms. Visokiausiams galiukams. Taip. Taip. Čia dar daug visko galima ir kilimą šiaip daryti. Aš matau, čia galima mėgsti ir kilimą iš šitų. Ir jų yra įvairiausių vilnonių mėgstukų atkarpų. Pavyzdžiui, vat, kaip čia yra rankovės atkarpa. Taip, tai jeigu pirštinytės daryti, tai jau čia gautųsi mums viena va, pusė panaudoti gumelę, kaip ir pirštinės gumelė, ir kita pusė. Tik tai jau vidinę dalį reikėtų kombinuoti iš kito mėgstuko. Nu va, puikiai, jau čia vienas, matau, pirštinės tikrai galima padaryti. Taip. Tai, kaip ir minėjau, jeigu jums aktualu šis rankdarbiam žaliavų maišelis, rašykite numerį 17. O mes keliaujame toliau ir daiktas mislė. Vakar buvo šitas maišelis nuotraukų pulkelyje, tikrai kur paskelinam dalimi. Ir bandžiau išgauti, kas čia yra. Bandžiau išgauti, tai jūs sakau, palauk, visiems bus mums staigmena. Tai prašom, labai aišku, toks nėra aplinkai draugiškas iki šiol dalykas, nes jis ir supakuotas, ir užklijuotas, ir nepanaudotas, bet jūs galite viską pakeisti. Tiesiog sugalvoja, kaip panaudoti. Tai dabar prašom išpamu. Spėjau, bet kaukė. Na, žiūrim. Nu gerai, žiūrim.
Taip, ir kasgi čia? Oho, kaip įdomu, klausykit Velykų. Sako Eglė, labai įdomu Velykom. Tai tokia pilnas maišelis velykinio džiaugsmo, panašiai stringus, skirtus masažo naudoti salone, arba kur dar, velykoms, kaip sakė, juokas čia toksai, dar čia net čia galima, nu, jeigu jau šitą, ekrano valymą. Čia bet, galima steigmeną į kinderį surprizą įdėti. Mums juokas, o gal kažkam kitapus ekrano visai ne juokas, austėja, gal yra kokių reakcijų į šitą žaliavą kūrybai. Šiaip tai galima būtų ir gal kokią pagalvėlę pakimšti, ar kokį kitą rankdarbį. Šiaip minkšta, iš tikrųjų, tai tekstūra yra kaip agroplėvelės, labai panaši, kaip vienkartinių kepuraičių, kaip bahilų. Taip. Tai va štai toks maišiukas irgi laukia. Labai reikia panaudot, nes iš tikrųjų aplinkai nelabai draugiška medžiaga. Taip, kol mūsų rankose aplinkai vidutiniškai draugiška, nemesime, žinokit, kur nors į patvorį, palauksim, kol parašysit. Galbūt jūs dirbat kokiam salone, kur kaip tik reikia, galbūt, gerai, keliaujam galbūt prie paprastesnių dalykų ir aš mačiau čia sagų. Štai, turim sagų. Turime sagų, dar žiūriu užtrauktuką. Šiaip dažnai būna va tokios formos atkeliauja rankdarbių rinkinukai. Pavyzdžiui, trys užtrauktukai, katinėlis. Tada kažkoks pabandymas kūrybinis. Tada centimetrinė juostelė. Ir tuomet turim dar kniedžių pulkelį ir sagučių. Tai jeigu jums visas šitas rinkinukas aktualu, tuomet rašykite 18. Tai iš tikrųjų toksai nedidelis, sakyčiau, lobis, nes sagos yra labai įvairios, labai gražios, matau, kad galima padaryti. Tokios aktualios, ir, jo, sakyčiau. Ir netgi galima pasidirbti segę labai gražią. Kai kurias sagas panaudojus ir apsiuvinėjus karoliukais. Tai tikrai matau, kad čianais labai toks mažas lobis. Yra. Jeigu jums aktualu, bet tikrai nereikia katinėlių ir užtrauktukų, tai rašykit, išimsim, bet pirmiausia sulaukite žinutės, kad yra rezervuota jums. Ir numeris 18. Gerai. O taip pat noriu dabar, kad nepamirščiau ištraukti dar sagų, nes buvo jau vakar sujudusių mūsų mielų dalyvių, kad reikia sagų ir mielai atsiųstų ir klausia, ar iš karto gali apmokėti siuntimą. Tai dabar išskirsiu du glėbius sagų. Vienas yra dėžutėje, jį netrukus Eglė apdainuos, nes matau tikrai, kaip iš dainos liejasi apibūdinimai. Ačiū, Eglė, tau už tai. O kitas neapdainuosiu, bet labai paprastai pasakysiu, kad yra įvairiausių sovietmetį menančių sagų ir ant kartono susitų ir tokių paprastų rusvų, rausvų, žalsvų, oranžinių atspalvių. Tai šie maišeliai tokiam cukraus, panevežio cukraus netgi maišelyje, kaip tikrai esam matę įvairiuose, nu aš esu mačius ir močiutės spintoj, galbūt ir stalčių kažkokias sirimo panašiai pakuotų. Taip, seniau. 35. O žinokit, aš tai čia tikrai radau lobiniai tikėtina, nes radau medinės sagas, kurios buvo siuvamos prie mutoninių kailinių vaikiškų. Ir matau, kad jas tikrai galima naudoti ir papuošti savo. Ir taip pat, kas gamina auskarus, čia būtų nuostabus auskarai su vyšniomis. Galite padaryti visai kitą paskirtį šitoms sagoms surasti, nes tikrai vyšnios labai gražiai atrodytų kaip auskariukai. Taip pat čia įvairiausių sagų, žinokite, įblizganti irgi vintažinės, sumatau su herbais, tokia su heraldika. Taip, kad čianais tikrai va, su herbais yra auksinės, jau labai tokiam švarkui, kokiam tiktų. Ir visas tos sagos jums atiteks visiškai nemokamai, jeigu jūs parašysite, štai kaip dabar 21 numerį, ir su visa dėžute, štai ir dantelis koks tai gražus,
Ir labai tikiuosi, kad džiaugsitės ir panaudosit ir pasidalinsit savo idėjomis su mumis, atsiusdami nuotraukų ar tiesiog grupėje. O jeigu nespėjot nei vienų, nei kitų sagų pagriebti, rašykite, kad jums taip pat yra labai aktualus sagos. Galbūt pasidalinkite kokią nuotrauką, kaip jūs panaudojate sagas ir mes rasim dar kokių bent porą, tai tikrai galiu pažadėti pulkelių sagų ir išsiųsime jums mielai. Ir dar šitą vietą noriu paminėti, kad dabar labiau nei bet kada verta dalintis savo kūrybą. Kodėl? Todėl, kad yra labai daug šansų tai kūrybai pasklisti. Eglė, ar didelė atranka tam, kad vienoks ar kitoks grupės nario kūrinys pasirodytų sraute ir galėtų jie visi pasidžiaugti? Iš tikrųjų, sraute pasirodo visi praktiškai kūriniai, kurie yra iš antrinių žaliavų. Ir labai džiaugiamės tie, kurie tik pradeda pirmus dygsnelius šitame gyvenime, tokiame kelyje. Ir tikrai suprantu, kad yra kas labai profesionaliai kūrė, bet iš tikrųjų labiausiai džiugina tie pirmieji žingsneliai, tie pirmieji dygsneliai, taip kad nebijokite, dažnai sako, čia blynas pirmas ten netoks toks, puikus blynas, laukiame jūsų, ateikit būtinai, rodykitės ir mes džiaugsimės. Ir taip pat kviečiu jūs stebėti auksarankių rubriką, antro šanso rubriką, tiksliau taip ir vadinasi, atliekų kultūros laidoje. Ir ten ne vienas yra parodęs ir iš grupės narių savo kūrybą. Ir atliekų kultūra kiekvieną šeštadienį, 11 val. Per TV6 ir taip pat YouTube kanale kviečiu prenumeruoti. Ir vieni kitus tai palaikydami galim padėti šitą aplinkos sauginį kūrybinį žinią keliauti plačiai. Ir sagų temą baigdama, noriu dabar labai, noriu tiesiog parodyti, kad ko jau ko, o džinsų šioje vietoje tai tikrai daug yra. Ir aš dėja, arba beje, tikrai nespėjau niekaip panaudoti pakartotinai tos gausybės džinsų, kurie atkeliauja ir tiesiog, kurie nebūna paimti nešiojimui. Ir tikrai nemažai žmonių atneša ir sako, Milda, gal panaudosi, žinau, kad kuri. Tai aš žinau, kad kūriau. O laiko stoka ištinka ir veiksmo gausa taip pat ištinka. Tai žodžiu, kam aktualu džinsai, šis maišas, visas pilnas įvairiausių džinsų, mėlynų daugiausia, tai rašykite numerį, ačiū Austėja, kad tu numeriu aruodą mums papildy 26. Ir kas pirmas rezervuoja, gauna šitos džinsus. Kas nespėjate, parašykite aktualu džinsai, ateisiu šeštadienį arba norėčiau gauti paštu. Ir, na, bijau pažadėti 100%, bet manau, kad tikrai nemažai tokių užklausų. Esu pasiruošusi įgyvendinti gana greitų metų. Nu taip, iš džinso tikrai labai daug visko kūrė. Ir kuprinės pilna, ir pasmetinės, taip, kad jau čia fantazija, ir kilimus, gali lietis laisvai. Taip? Taip, taip, tikrai. Ir savas rūbas arčiau kūno, savas kūrinys, labai labai būna arti ir kūrėjo, ir džiaugiasi, gal ne visada tikrai pavyksta kurti taip, kad ir kiti labai trokštų ir norėtų, bet savo, tiesiog susikurti kažką tokio, ko nei Ikėjoj, nei taip, kažkur kitur nerasi, širdį paglostantis reikalas, tai nesustokit, labai palaikom jūs, mėly kūrėjai. Ir dabar tiems, kas siuva, yra maišas siūlų. Siūlai daugiausiai yra rožinės, štai tokios žydros, čia tokia, kokia, elektrinės spalvos. Jo. Elektra turi spalvą, sakykim, tai tada elektrinės spalvos. Šiaip tai čia vandenyno, sakoma, spalva. Yra viena rytė baltų, geltonų. Aš dar taip pat galvojau, bet nepatikrinau jų tvirtumo. Šiaip, žinant, kad čia yra medvilniniai siūlai, skirtingai nei dabar daugumo yra sintetiniai, tai jie, aišku, trūkstantis yra, nes nebūčiau tokia super tikra dėl jų tvirtumo, bet vėlgi nebūtina galbūt naudoti ir siuvant su siuvom, aš ne galbūt bus viskas gerai.
Bet taip pat galima irgi panaudoti vairiems kūriniams. Aš manau, kad labai gerai ir rankoms Rankoms siūnant. Siūti. Taip, čia nais, jeigu ir vaikams mokintis siūti, per ranką. Daug privinioti tokią va, storesnį padaryti. Tikrai, ir čia irgi spalvota, nu kaip ir... Taip, visai neblogas laimikis, jeigu aktualu, rašykite numerį 30. Ir, o kokia čia mūsų visko daug? Aha, daug. Labai daug. Ir dabar labai noriu parodyti audinius, dėl to, kad dėl audinių irgi buvo nemažai rašančių, tai tik tai galvoju, nuo ko pradėti, nes audinių irgi taip pat dalį parodysim, dalis lieka neparodyta, bet jeigu jums aktualu nespėjau, rašykit ir bandysim atsekti. Tai štai, šiame maiše yra mišinys ir dar plius rankinukas. Piniginytė. Tai yra vaikiškas toks trikotažas, vaikiško motyvo mašinėlės. Jo, čia matau pižamytę visai puikiai būtų. O ką manai apie šį aksomą, violetinė žalsvos spalvos su gėlytėm? Nu va, prašau, čia jau Patriko dienai. Patriko, praėjo jau, ar ne? Praėjo, nes bet bus kita. Bus kita. Čia tarsi tokia užuolaida, sakyčiau. Jo, toks įdomus audinys. O gal toks kaip apklotėlis, atsiulėtas kraštas. Yra, nėra taip, kad visiškai audinys, bet pas mus kažkodėl yra audinys skirelėje. Taip, jisai jau čia išstovantis ekraną. Tavo. Jo, kaip gaminys, jau jisai yra. Va. Tadam! Galima tokį naudot, kaip užklotėlį, arba kažką iš jo padaryti. Turim štai tokį rožinį audinį. Rožinis ir labiau net ir rausva, rožės rausvumo audinukas. Irgi jo yra visai toks nemenkas gabalas, dirbtinis pluoštas, trikotažas. Taip pat, prašau, ir violetinės švelnios spalvos. Šiek tiek perigimas audinukas. Čia kaip šalis jau metrą, toksai, jo metro pločio. Tai irgi visai toks nemažas gabalėlis, bet vėlgi galbūt palaidinėsi už tokio nesiusi. Labiau panaudojamas galbūt rankdarbėm. O čia irgi toks mažai tamprus, net netamprus, toks žaržetukas. Štai, rožėmis puoštas, neblogas audinukas. Jo, čia vasarai, tai labai gražus. Nu, tikrai suknelinis, sakyčiau, toks, ar ne? Taip, taip, taip. Bus graži suknelė. Sijonas, suknelė, labai. Ir jeigu jums aktualus šis maišelis, netrukus pasakysiu numerį, o dabar Eglė, šiek tiek palaikydamos įtampą, panonsuokime artėjančią antrą šansą mugę, kurią tu rengi. Nes jeigu jūs, na, ne tik savo pasisiūsit, bet ir turit kokią priekybinę ambiciją, tai... Išsibandyt galit antro šanso mugiai, gegužės 9, miesto laboratorijoje, Sapiegos parke, Vilniuje. Tai bus šeštadienis gegužės 4, registruokitės į mugę, antro šanso grupėje yra visa informacija ir lauksime jūsų, galbūt jau atsinešit kažką sukurtą iš jų išdalintų dalykų. Taip, tai 22 numeris priklauso šiems audinukams, ir, o visi audinukai priklausys jums, jeigu jūs suskups, to Eglė, ką tu čia atsinešiai? O čia atsinešiau labai tokius sveltinukus, visokiausius liukučius. Parodysiu pusę. Taip. Kas tai yra? Iš kur čia jie tokie? Juos kaip man pavizdukai? Taip, žinokit, taip, čia kaip pavyzdėlį, man juos taip pat atidavė. Nu ir aš dalinuosi ir senjorų avilį, kuriame su senjorėmis. Ir dalinuosi su jumis dabar. Čia iš tikrųjų, kadangi ateina Velykos, galima padaryti mažus kiaušinėlius, kabinamus ant šakelės, taip, pasipuošti savo Velykų stalą. Galima karolius pasidaryti ir, man atrodo, aš net pavyzdį atsinešiau, bet jį palikau kažkur tai ten. Paliekam pavyzdį nuotrauko. Šios transliacijos pabaigai arba nuotraukoms, taip. O jums siūlom va štai tokį veltinio skiaučių rinkinuką.
Jeigu nespėsit Velykoms, nors šeštadienį atsimdami turit visai neblogų galimybių pasimti, rašykit numerį 20 ir šie veltinuko gabalėliai keliaus jums. Labai būtų įdomu parašyti, kam jūs juos naudotumėt. Tai žinokit, kad mums įdomu ir jeigu galit, sureaguokit. O Eglė, kaip tau mintis štai šias giles panaudoti kalėdinės greičiausiai. Net nepamačiau, kad gilės, bet dabar žiūri, Eglė, gilė, gal tau antras šansas? Žiūrėkit, kokias gilės nuostabios. Ar jos gali būti panaudojamos velykiniam dekorui? Manau, kad galima. Čia reikėtų su džiuto juostele turbūt apklijuoti visą ir dekoruoti kokiam... Gat ir karoliukais, sagutėm kokiom, nu jau čionais iš tikrųjų geriausia su vaikais tokius kūrinius kurti mamoms su vaikais, nes iš tikrųjų tada galėsite sunaudoti ir sagas, ir ką vaikai iškirps gėlytes visokiausios. Čia, manau, labai galima. Gal norėtum? Mėla gilė. Galbūt paliksiu žmonėms iš tikrųjų, nes... Iš putplasčio yra pagamintas. Jie labai lengvi. Lengvučiai galima badyti. Ta jau... Tai tada, Agnė, dar mes už kadro ir Agnė čia turim pasislėpusią įvairiausių vaikams skirtų dalykų. Tai griebk telefoną ir rašy komentarę skaičių, jo dar neparodėm. Tai tikrai puikios gilės, jų čia iš viso yra 2, 4, kaip čia skaičiuoju, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, turbūt 6. Kažkas tokio. Apie 16, o numeris yra 13. Nežinau, kam atiteks, nebuvom suderinę žiūrovų dalyvavimo. Tai jau bendrom sąlygom tada keliauja. Tai 13 numeris. Aš net nepastebėjau, kad gilės, žinok, galvojau, irgi stovi tam rankdarbių kampelį. Galvojau, gal kalėdiniai žaisliukai. Bet šiaip tai vėlgi, kūrybingose rankose, ar kalėdos, ar ne kalėdos. Jo, gali irgi kalėdų palaukti, iš tikrųjų puikų žaisliukai papuošta glutė. Taip. Taip, ir tada, ar kitas klausimas, ar gali būti, velykiniam dekorui panaudojami tokie grybukai, kamščiai vadinami, kamščiai nuo vyno butelių, ar jie yra jums aktualūs, reikalingi, tarp kitko tekstil. Yra tokia šauni tekstilės antrinio panaudojimo iniciatyva. Ji rengė akceleratorių praėjusiais metais kvietė įvairaus profilio kūrėjus realizuoti įvairius sumanimus ir, kaip sakant, pagreitinti savo kūrybą į galbūt net tokią nedidelę gamybą. Ir vienas vaikinas kaip tik dalinosi savo idėją malti tokius kamščius ir daryti naujus gaminius įvairiausius. Tai irgi labai įmanomas variantas. Bet jeigu jūs turit kitų sumanimų, tai mes turime maišą tokių kamščių. Iš tikrųjų, mielai perleistumėm jį jums. Mačiau, kad daro stalus, klijuoja tarpusavį daug. Lygina, tikrai antro šanso grupiai kažkas dalinosi, taip kad galbūt kažkas rimtai užsiema, taip kad nepražiopsokit, čia jų yra daug, iš karto sukursite stalą. Ir taip pat tikrai žinau, kad kas kuria vatinius žaisliukus, grybukus, tai naudoja šituos... Pagrindą. Jo, kaip pagrindą naudoja. Taip, ir mano žvilgsnį dažnai patraukia įvairiose viešose erdvėse. Pavyzdžiui, dabar prisiminiau Užupį, Vilniuje esančią tokį restoraną, pasaulio virtuvės. Ir jie siena vis yra dekoravę. Taip, kamščiais. Tai vat irgi tokį sukuria ir interjero akcentas, ir galbūt kažką garso net izoliaciją susikuria. Ir 37 numeris. Skirtas šiam maišeliui. Labai, labai tikiuosi, kad jis suras šeimininką. O dabar klausimą turiu apie šį dalyką. Atsimeni, buvo tokia namada užėjusi maišelių siuvimo iš užuolaidų, iš dieninių užuolaidų.
Aš manau, kad jinai nepraėjusi, tikrai siūna iš užuolaidų maišelius, tikrai nepraėjusi ir kas siūna, tikrai puikius čia būtų maišeliai. Čia gali visam namui pasiūti. Taip, ir antro šansą mugė ateiti va su prisutais maišeliais, jei dieve, kokie jie būtų gražus. Taip, maišeliai čia būtų daržovėms. Daržovėms, riešutams. Taip. Kam dar? Nu, jau viską gali ten sudėti, tu jeigu gražiai pasiūsti, gali ir dovanėlę ten įpakuoti. Jau čia nais atsiveria keliai ir sagoms laikyti. Šiaip užuolaida, sakyčiau, be kažkokių labai kivaizdžių defektų galėtų būti ir užuolaida, tik reikėtų ją išbalinti. Taip, jinai gali būti tikrai kaip užuolaida, jinai jokių neturi skilučių, ją tik reikia šiek tiek. Negarantuokim, kad taip jau visiškai neturi skilučių, nes dabar žiūriu, kad aš jos nesu apžvelgusi visos. Nu, vat, bet vėlgi šiandien, kadangi tai yra priemonės rankdarbiam, tai arba užuolaida, arba rankdarbiai, 42 numeris, užuolaida keliautų jums, vėlgi užuolaidų kartus nuo karto tokiu atkeliauja, ir taip pat turinčių tam tikrų defektų, tai jeigu jums aktualu, bet nespėsite rezervuoti šitos, arba jums reikia daugiau, parašykite apie tai komentare. 42 numeris, mes tą informaciją susisisteminsim ir turėsim tokį būdintį sąrašėlį, bent jau artimiausią mėnesiui, ir na, būtų tobulai, jeigu kaip dovana šios transliacijos žiūrovai, ar dabar žiūrintis, ar vėliau, gautų na, tokį papildymą, iš dėkui virtualios statelės. Tokia mes esame trečiadienys. Ir dabar, vat ką norėjau parodyti, irgi, kad nepamiršiu. Atkeliauja karts nuo karto įvairių gamtinių medžių. Taip. Kiekvieną kartą po kažkokį kaštonai keistumą pasimsiu. Nuostabus konkorėžiai, labai gražus. Labai gražus konkorėžiai. Ir irgi apie ką, apie ką jie pasakoja, kad greičiausia kažkas iš mūsų rato, tas ratas platus, visa Vilniaus apskritis, ir net kartais ne tik čia gyventi žmonės, na, turėjo mintį kažką padaryti su konkorėžiais. Gal rinko, galbūt ir papuošė, sukūrė namuose dekoro, paskui gaila tokį grožį išmesti, ir sako, gal kažkas kitas panaudos nereiks rinkti. Ir taip tie konkorėžiai atkeliauja iki mūsų. Ir jeigu jūs naudojate tokias gamtinės medžiagas arba dabar gavote įkvėpimo, kaip panaudoti savo kūrybai, tai turim konkorėžių, turim kaštonų. Ir turim labai įdomių dalykėlių čianais supjausti tą smulkį šakelę. Čia tokie mini auskariukai galėtų būti. Tai pilnas maišelis miniaus kariukam žaliavos ir kiekvienam suteiksim skirtingą numerį, taigi šiems šakelės skritulėliams numeris vienas, kaštonų maišas bus paženklintas numeriu 50, oi ne, ne, tiktai 10. Tiktai 10. Ir taip, ir taip pat konkorėžiai 15. 15. Jeigu jum aktualu visi 3, rašykite visus 3, galite rezervuoti tiek žaliavų šiandien, kiek jums norisi. Jeigu spėjat, būnat pirmi, tai džiaugiuosi už jus. Dėl to, kad kol kas, bent jau ar rūbus dalinom, ar batus dalinom, dovanom, nėra tokio poreikio labai apriboti, nes ir prasminga atvykti būna dėl kelių dalykų, ir išsiųsti mums nėra didelė problema. Šiaip LP Express paštomato L raidė arba XL, XL jau ten brango, kai gaunasi tas kainų šuolis, bet L dėžutė telpa visai nemažai, tai jokia bėda, štai jums sudėti šitą daugiau. Tai mes pasižiūrėkim kūrybiškai šitą dalinimą, iš tikrųjų būsim laimingos, išdalinusios nemažai tų gėrybių, nes jos stovėdamos ir laukdamos, kadagi mes čia suorganizuosim dirbtuves ir panaudosim viską, tai irgi krauna. O dabar karoliukų reikalai.
karoliukų irgi šiandien turim tokių, kurie yra realūs karoliai iš tikrųjų. Tai ar jūs juos tokius nešiosit arba panaudosit dirbtuvėlės, tai čia jau bus jūsų sprendimas, o mes šiandien siūlom štai jums kokią įvairovę. Čia žiūri visai velykos. Visai. Čia visai kurkus toksai lauželis bižuterinis. Iš tikrųjų labai spalvingi ir matau tikrai daug ką galima iš jų padaryti. Pavyzdžiui, jeigu kuriate velykinius kiaušinukus iš veltinio ir apsiuvinėti jais, galima puoštis, nes viskas matau čia labai neblogai su tais karoliais. Ir nieko, tiesiog pasipuošti, viskas čia gerai. O iš tokių va, kur jau kažkas tai ne visai gerai. Panaudoti savo kūrybai. Štai, kiek visokio, tikras lobis, ką? Čia tikras lobis. Tikras lobis. Ir tai dar, štai, šis, va, kokia lėlytė. Šis lobis atiteks jums. Jeigu esate lobių ieškotojai, lobių medžiotojai, ir jeigu pakankamai greitai, numerį, tuo aš užsiužašys, dar turi kelias karteles. Taip. Va, kokie karoliai. Ir numeris 83. Taip. Tai tikrai būsit ir pasipuošę, ir papuošit kažką kitą. Dėžutė su šiom gerybėm keliaus jums. Ir dabar tam. Dabar norėčiau iš tiesų pasakyti, galbūt tokia truputį pertraukėlė, o galbūt ir ne, jeigu jums šie daiktai bus reikalingi, tai džiaugiuosi, kad kartais įvairiais keliais, ar tiesiog čia atkeliau ir parašo žinutę, arba per pažįstamus kažkas susiranda ir ištransliuoja tokį poreikį kažkokios grupės daiktų. Tai štai daužykla LT yra tokia iniciatyva, visai netoli kaiminystė gyvenanti, kuriem yra aktualūs puodeliai. Arba indai įvairiausiai turintys jau tokių tam tikrų trūkumų, pavyzdžiui, kaip šitas dinozauras, o galva atskirai. Ir panaudoja daužimui. Tokia pramoga. Meti ir atsipalaiduoji, meti ir atsipalaiduoji. Tokios, štai toks veiklos būdas. Tai jeigu jums šių įdužusių įvairiais kilusių podelių neprireiks, tai jeigu jums prireiks, rašykite numerį. Čia jų turim 4-6 ir dar vieną 7 indelius iš viso. Ir šie, taip dabar tiesiai per aplinkui. Jeigu jums reikia tokių puodelių įdužusių, kažką turit mintį, ar sudinti augaliukus, arba suklijuoti, kažkaip dekoruoti, išbandyti japonišką dekoravimo auksų techniką, nesvarbu, ką sugalvosit. Arba namuose nusiraminti tiesiog. Arba namuose nusiraminti. Tai žodžiu, rašykit vėl tą patį numerį. 88, įklimpau, ką su šito pasiūlymu. 88. 88. Rašykit 88 ir šie puodeliai įdužę atiteks jums, jeigu jūs galvosite, kas to daryti. Jeigu ne, nieks nerezervuos, gali būti ir taip. Tada skambinsiu į daužyklą. Ir nukeliaus tenais. Dabar, Eglė, tavęs noriu paklausti, tu turėjai super idėją, kaip panaudoti įvairias šukes, tai gaminti papuošalus, išdaužai gražų fragmentą, pavyzdžiui, va štai reikia ir daužyti to dinozauro galvą ir gali pasidaryti kokį auskarą. Ar dar darai tokius papuošalus ar ne? Retkarčiais, bet kaip sakiau, to laiko kažkaip ne visai turiu pakankamai, tai vis tik akcentuojas ties vilnoniais mėgstukais ir daugiausia laiko skiriu tai kūrybai. Bet kartais vis tik tai prisėdu, dar padarau, tiesiog, kad nebūtų tie mano darbai visi vienodi, nu, kad paįvairuoti, kad pačiai būtų atsigaivinimas toksai. Taip pat žinau, kūrėja, kuri panaudoja, na, sudaužo, sakykime, arba sudužusi indą kažkokį paimą, ir kūrė mozaikas įvairias. Bet irgi tokia labai įdomi praktika, maišo na, su kažkoje rišamąją medžiagą, sakykime, arba plitelėms klijuoti, tiesiog paruošti pirktinį, arba kažkokią savo susimeistrą, įlipdo tas detalės ir sukuria įdomius koliažus, ansambliažus. Gėlių vazonėliams dekoruoti nemažai, kas naudoja šukes,
Taip, kad jeigu jūs ruošiatės persodinti gėlę į naują vazonėlį, kurį norėsite pačios ir sudekoruoti, tai va, šukės galima. Šukės atneš ir laimės į jūsų gyvenimą. Namus, taip. Ar tau pažįstamas, Eglė, toks jausmas, kad jeigu, va, žinai, kad štai Eglė kūrė papuošalus, kūrė arba retai kūrė iš šukių, tai va, štai dabar jau kažkam kitam paimti šitą idėją, išbandyti, jau yra kaip ir nebe smagu, nebe lygis. Arba tu matai, kad kažkas daro, o pats jau nebedrįsti, nes kažkas jau taip daro. Nu, tai, kad aš nei pirma, nei paskutinė. Taip, kad tik tai, kad mūsų tas ratas didėtų. Tai noriu aš tiesiog jūs ir padrasinti, kad, kaip Eglė sako, nesijauskit nei pirmi, nei paskutinį. Jeigu jums patiko idėja susikurti iš aselės auskarą, tai jūs imkit ir darykit. Taip. Svarbu, kad Eglė jau pabandė, padarė, čia vėlgi viskas ratais, kvadratais, padarai, praeina kažkoks etapas, nusibosta ir tikrai smagu, čia... kad kažkas būna tą idėją perimęs ir tęsė. Gyvenimas gyvas, iš tikrųjų mes vienos kitą papildome. 88 ir mano mikrofonas turi keliauja į puodelį. Kažkokie šiandien keisti dalykai vyksta, o aš turiu, ėjau prie tų medžiagų ir dabar vėlgi noriu prie jūsų grįžti, nes iš vakar komentarų supratau, kad tikrai yra ne viena kurėja ir kurėjas galbūt, kuriem aktualu yra lino atraižos. Šitas lino atraižos yra atkeliavusios į Dėkui galeriją iš vienos tokio siuvimo siuvyklos, galima taip sakyti, ir jų yra ir štai tokių juostuotų rusvo balsvo dizaino ir rožinių ir rusvos spalvos ir žalsvos spalvos. Tai va šita dėžutė, kokia ji yra, keliauja vienam iš jūsų, netrukus pasakysiu numerį, o jeigu jums aktualu, bet nespėjote, irgi rašykite, man taip pat aktualu, siūsiu, ką galima siūti. Labai daug, kad čiagi galima siūti vaikams nu, įvairiausių žvėrelius, lišlino, taip, meškučiai. Gal rubelį galima pasiūti? Galima, ir manau, iš šito netgi stalo takelį galima sukurti. Čia, oi, užuolaidas gali skiautinius pasisiūti įvairiausius. Kad skiautiniai, tai tikrai, rankinės. Bet galima ir į vaikų kambarį girlandą pasiūti. Vėliavėlių, vėlyčių. Taip, vėliavėlių girlanda, puiki būtų girlanda, taip. Ir fotosesijoms visokiausių vėliavėlių ir čia tiesiog lobis. Tai siūlau skubėti. 99, taip. Lobis jūsų. Ir... Va, o kokia gera spalva. Va. Tai va. Nu va, gal nereikia iš tikrųjų labai daužyti, galima nusiraminti, žiūrinti žalią spalvą. Gali net iš tikrųjų niekur nesiūt, paimti ir žiūrėt. Štai gabaliukai yra įvairūs. Yra ir štai tokių kvadratinių kaip skarelių. Taip. Yra ir ilgų tokių juostų. Nu čia servetėlių tai labai daug galima būtų. Labai. Iki Velykų galbūt nespėsit visų apsiūti ir sunaudoti. Iki kitų Velykų. Iki kitų Velykų tikrai spėsit. Iki kitų Velykų. Numeris 99. Numeris 99. O štai čia, prašau įvardinti, kasgi čia yra? Taip. Nu čia visko irgi labai daug. Ir dabar aš pati žiūrėsiu, nes iš tikrųjų čia yra adatų rinkinys. Vintažinių, manyčiau. Nuo mažiausios iki didžiausios ir žinokit, čia labai gerai tuom, kad yra adatos labai didelėms skylėm. Tai kas blogiau mato, žinokite, skubėkite. Ir tokio rinkinio jūs nei Danesoj, nei Avikos tekstiliai, nei kokiam kitam siuvimo salone greičiausia nebegausite. Labai įdomus, gražus dizainas. Galima tiesiog kaip paveiksliuką naudoti ir būsit ir net nesiūdami pasigrožėti, pasigerėti. Kaina užrašyta 40 centų. Arba 40 iš tikrųjų kapeikų greičiausia čia buvo. Bet įsivaizduoju, Eglė, taip kažkas laikė gerus kelius dešimtmečius. Taip, čia tam, kad mes čia parodytumėm, pasižiūrėkit jūs tik tai. Taip, nu va, ką mes turime čia nais juosteles.
Nėrinių juostelės. Nėrinių juostelės. Tarp kitko, jos sulaukė visai tokio mielo dėmesio iš jūsų brangiosios. Rašėt, kad jums aktualu nėrinių juostelės. Galvoju, ar mums jas išskirti iš dėžutės? Ar čia, geriau viską kartu? Čia aš manau, kad labai rašo. Viskas labai kartu, nes čia daug tokio vintažo, matau. Yra diržų arba rankinukų segių įvairiausių. Diržų, iš tikrųjų, čia diržų. Net kuodų yra štai kokių kilpelių. Žinokit, parašyta 8 kop. 8 kapeikos. Čia, žodžiu, į muziejų tiesiog. Čia... Kaunas, Jot, Basokas, Tigras. Blizga adimo, šilkiniai siūlai, Tigras, fabrikas, ojei, čia jau tikrai yra visiškai į muziejų galėtų keliauti. Čia, jo, čia reiktų į muziejų ir taip, negalvoju, gal matosi kelintų metų. Gal Eglė tau aktualu visai priklausytų kaip šio vakarėlio dalyviai? Ne, aš manau, kad žiūrėkite. 81 metai, bet ar taip gali būti? Nu, 1900, man atrodo, čia senesnis. 80, man atrodo. Gal 80. Nu, gal, aš galvau senesnis. Galvau senesnis. Taip, čia vieną datytę pabėgo į seksim. Taip. Tai, žodžiu, toks tikrai jis ir kokį siuvėjo mėgėjo dirbtuves, mėgėjo. Taip, čia yra ir siūlai. Gerbėjo dirbtuves, tikrai papuoštų šitas rinkinukas, 101. Toks yra numeris skirtas ir iš tikrųjų kaip iš, nu, kokių rimtų archyvų, sakyčiau, atkeliauja štai tokios dėžutės, karts nuo karto, visos, nu, taip, su meilė, kauptos ir saugotos tam, kad galbūt nebūtų išmėtytos, nekeliautų tiesiai į šiukšlinę. Ir turbūt ir buvo saugotos daug metų šitoj dėžutėj viskas. Taip, taip, tiesiog... taip pat ir atnešta. 101 numeris, atsiprašau, tikiuosi, kad aš tik tai jau dabar čia taip nutinka, susidėlioju, paskui jau žiūri, kad kaip čia nepamest to viso aruodo. Ir čia turim mišinį irgi vairiausių audinukų ir staltiesėlės ir ruošiniai staltiesėlėm ir vilnos atraižos. Ir matau su batikos technika jau čia kažkas tai daryta. O, su taip, bandymukas. Čia jau visą šarvintėlę. Tokiem mažiems jaukiems siuviniams. Čia mokytis siūti, pavyzdžiui, jeigu kažkokia, siūti. Tai taip, mama moko jau savo dukrelę siūti, tai manau, čia labai, labai... Šitą atskirai pasiūlysim, turiu gerai. Mintį apie šį nėriniuotą dalykėlį. Tai va šitos medžiagėlės visos irgi norėtų iškeliauti į vienas rankas, jeigu matysit, kas jums neaktualu, aš kažkaip nežinau, galbūt naiviai, galbūt nenaiviai tikiu, bet man atrodo, kad antro šanso kūrėjai nelinkia mėtyti, ko jiems, kas jiems ir nepritinka, ar per grupes, ar kažkokiais kitais būdais suranda tai tuos, kuriems yra įdomu, ar esi Eglė bandžiusi atiduoti per grupes kažkokį jūs savo nebereikalingas medžiagas. Taip, labiausiai tai mėgstu mainyti iš tikrųjų, nes tada atiduodu, ko man nereikia ir išsimainau į tai, ko man tuo momentu reikia. Kokius mainus esi gyvendinus? Reikėjo man servetėlių mėgstų, nertų teisingiau sakant, o aš atidaviau tiesiklį plaukams. Nežinau, kaip jisai mainu, tiesiant plaukams tokie elektriniai įrengti. Ir labai džiaugiausi, iš tikrųjų labai man pavyko tie. Kaip matot, puikiai ai, jau nebeturi tiesintų, Agnes. Viskas nebeturi tiesintų. Garbanota. Taip. 102 numeris yra skirtas šitom audinių įvairiom skiautelėm ir gaminukam. Man mainai visada kelia tokį nerimą. Aš esu kažkada mainikė LT atsirado toks portalas ir tada kažkaip man rūpėjo jį išbandyti, bet patyriau, kai mainaisi to, ko tau nereikia į tai, ko tu nežinai, atsitiktinai, kas papuola į rankas, tai čia labai tokia didžiulė loterija, ar tau daiktas tiks ar ne. Nes, pavyzdžiui, nori išmainyti, išleisti, bet tas, kas nori to daiktą, jis nebūtinai gali tau pasiūlyti tai, ko tau reikia. Nu, vat, aš Facebook'e mainiausi grupėj mainų.
Tai aš tiesiog įdėjau tai, ko man nereikia ir pasakiau, ko reikia. Ir labai, ir labai, labai lengvai, iš tikrųjų, ir labai paprastai Vilniuje, labai patogiai, iš tikrųjų, pasiteisino. Puiku, džiaugiuosi už tave ir traukiu siūlus. Vėl siūlai. Ir siūlai yra spalvingi, kaip spalvingas yra gyvenimas. Dabar turėsim dvi grupės siūlų. Viena grupė yra... Ar tris? Dvi ar tris? Nu, bet žiūrim, čia dar matau siūlai. Gal žinot, kaip skiriam tris grupės, bet jeigu jums aktualūs visi trys, tai jūs visus tris ir imkit. O jeigu jums aktualūs tik vieni, tai ir imkit tuos vienus. Čia yra siuvinėjimo siūlai, bet netipiniai siuvinėjimo siūlai. Čia nemulinė tikrai, ne. Tokie, kokie? Čia man į riso labai panašu, tik tai taip. Štai, toks maišelis siuvinėjimo siūlų. Jie taip yra sudėti kaip siuvinėjimo, bet tikrai galėtų būti kaip nerimo. Jo, kaip nerimo. Toks nedidelis. Ir čia jų yra tikrai graži paletė. Labai gražios spalvos. Visos vaivorykštės spalvos ir dar. Spalvos tarpusavį derančios. Tai jeigu jums aktualu šitie siūliukai, mes dar atrinksim iki galo, kas čia priklauso, tai šitie siūliukai, prašau, palaikykite, o aš rašau numerį. 81. Tai šie siūliukai yra vienas pasirinkimas. Dabar čia aiškiai yra nerimo siūlai. Taip, čia nerimo matau siūlai. Taip, irgi spalvos įvairios. Nu, aktualiausi turbūt balti, tai jie yra jau tokiam servetėlėm ar nerinukams kažką apnerti. Ir žali. Nu va. Štai. Visi turbūt jau žino, ką su jais veikti, tai nerti. Ir čia jau galima daug ką apnerti. Pasipošėti ir einat nardyti, jokių problemų. Taip, taip. Nerti. Į kūrybą nerti 143. Sunerimo. Sunerimo. Siūlais nerti į kūrybą. Taip, tai va šitie dar rasim čia ir daugiau, tai tokius nerimo siūlus sudėsime jums. Ir yra trečia grupė siūlų, kuriuos norėtumėm pasiūlyti, tai yra mezgimo siūlai. Štai balti, tokie dramblio kaulo. Tada vandenyno gelmės. Violetiniai siūliukai, raudonų pukelis, mėlynų, štai čia dar ir geltonų. Čia turbūt dar va čia irgi, ne? Viskas priklauso šitai grupiai. Taip, ir dar koinyčių, magaryčių, jeigu turit kur panaudoti, jeigu nereikia koinyčių, sakykit, kad nereikia, bet jos va prie šitų yra padėtos, štai kokios mielos koinytės, tokių koinyčių yra čia. O gal Eglė, tu dekoruot, sugalvotum, ką su šito mielom, kai nemažinau, kad tu dekoruoji. Jo, dekoruoju. Nes kaip tik, vat, irgi kažkaip čia jos užsilikusios, viena, dvi, trys, keturios ir pusė. Ir pusė. Poros, viena. Gal pabandymas. Bet aš kažkaip tai tikiuosi, kad mus žiūri ir kas augina vaikučius ir tiesiog būtų labai sąžininga tam, kam iš tiesų aktualu. Aš kaip minėjau, to laiko kitas tik gal ir daugiau turiu, bet šiuo metu gal ne tiek daug, taip kad aš labai tikiuosi, kad jos pateks ant kojyčių pagal paskirtį ir šildys dar va, visas pavasaris mūsų laukia. Tai prie siūlų dedam ir šitas koinytės. Manau, kad sudarys viskas kartu tokį gražų rinkinuką. Labai gražus rinkinukas ir jau džiaugiuosi už tą mamą, kuri tą rinkinuką pagriebs. O šitą dabar kitų įpų pristatysim. Oha. Čia tokie keisti siūlai, sakyčiau. Įdomus tokie. Dar minutėlę, Eglė, aš tu jūs paskelbsiu numerį. Tai numeris bus 110. Čia va šito rinkinio. Taip, to rinkinio. Numerį ir galvoju, ar mes šitos siūlus pridedam ar ne. Aš manau, kad pridedam prie kompanijos. Čia toks yra sintetinis, čia tarsi vata siūlas, bet jisai yra įgyjęs susuktas. Kažką iš jų darydavo anksčiau, bet aš neatsimenu ką. Nu, man tai čia visiškas paminkštinimas yra. Toks kaip jo dėti kokią pagalvėlę į minkštą žaisliuką.
Va toksai. Šiaip čia man primena gumą, kurią seniau naudodavo, bet vat šiuo metu man mintis, kad dėti minkštą žaisliuką, kurį pas jūs mama. Dedam čia, jeigu jūs rezervuojat 110 ir jums neaktualu šitie siūlai, pasakykit, nuimsim. Taip, ar kas nors susidomėjo 110? Austėja, klausiu. Rezervuota, tai tada parašykit. Ir taip, gal laikroduką turi, Eglė, kiekgi tų valandų dabar yra, aš jau žiūriu, ir mes dabar nebe... po 7:10. O jei, tai jau laikas iš tikrųjų baigti transliaciją, tai parodom dar 3 dalykus, kurių neparodėm. Galvoju, kad knygos yra žadėtos ir va, neparodytos. Va, dar šitą, sakėjai, turi minti. Taip, šitą dar turi minti. Ir iš to, kas buvo nuotraukose, va šitie karoliukai irgi mačiau sulaukę patiktukų, tai yra keramikiniai karoliukai. Štai, tokie, maišelis visas sklidinas. Kam jūs būtų galima, Eglė, panaudoti? Karoliukams suverti, čia nuostabus keramikiniai, tokie hipiški, sakyčiau, karoliai. Taip, kad reikia tik tai kokios tai... virvelės ir skylės pakankamai didelės, čia nei adatos, nieko nereikia, tiesiog imt ir susiverti. Tai imkit, verkit, išeis kokie 3 karoliai. Ir šiaip tai šiais metais dainų šventė, tai kas jis su tautiniais drabužiais, tai savo prie kostiumo, tokie keramikiniai karoliai tikrai labai šauniai atrodys. O jeigu norėsit kostiumą ir pasisiūti, tai jums visai pravers ir knygos. 100 sijonų modelių. Tai greičiausiai ir tautinio kostiumo sijonų idėjų rasit. Siuvinių medžiagos kartu šitos knygos atkeliavo. Linkėčiau joms kartu ir iškeliauti. Jeigu siūnat, jeigu kažkam rodot kaip siūti, tai irgi imkite šitą knygą ir džiaukitės. Ir numeris, koks dar tai, nebuvo paminėtas. Tai dabar karoliams? Karoliams jau priskyrėm. 116. Tai gerai, o čionais galima 34 numerį? Buvo, manau. Buvo. O pavyzdžiui, koks nors 74. Man atrodo, 70 lygą šiandien dar nežengiam. Tai, tai labai gerai. 74. Numeris, 2 knygos, siuvinių medžiagos ir 100 jonų modelių. Ir... O, čia reikia atsargiai maišiukas netlaikė, atiteks jums. Mhm. Ir norėjau taip pat pasakyti, kad karts nuo karto irgi iš įvairių spintų ir komodų atkeliauja įvairūs takeliai, austinės medžiagos, kurios prašas irgi tokio atidaus žvilgsnio, kokį matom. Pavyzdžiui, grupėje močiučių raštai, berods, taip, yra tokia labai raštai. Puiki rankdarbininkų grupė. Tai jeigu jums aktualu tokia tekstilė, tai vienas variantas yra šiandien pat rezervuoti štai tokį takelį. Ir numeris šiai rezervacijai yra 75. Ir taip pat parašykit, jeigu jums aktualu ir jūs nespėjot, arba jums reikia daugiau tokių, įvardinkit, ko konkrečiai reikia. Ir jeigu mes turėsim, tai papildysim ar šitą būtent siuntinį, ar kitą suformuosim, nepatingėsim dėl to, kad norisi nukreipti tikslingai. Nes vėlgi, pavyzdžiui, kai būna gyvimai, jinai dėkui stotelėse, nori, nenori, toks yra būdas, na, kas pirmesnis, tas ir gauna. O kas, kai pirmesnis, žinot, vienas bėga, kitas griebia, kažkur patraukia akį. Ir, na, man kartais iš tikrųjų būna šiek tiek gaila, kad arba nusimėto tokie dalykai, arba jie, na, nepakliūna į tą, kam, nu, tas rankas, kur tikrai bus šauniai panaudoti. Na, čia toks, kad sakant, kas aš, kad čia, žinočiau, ar šauniai, ar ne šauniai panaudoti, bet aš jaučiu, kad supratot. Ir jūs, mėly žiūrovai, ir tu, Eglė, supratai, jo, iš tikrųjų, kokiegi čia ta žinutė. Ta žinutė ta, kad kas geriausiai tą gali... kažkokį daiktą panaudoti, tai labai džiaugiamės, kad į jūsų rankas ir pakliūnamės, pasitikime, nu ir lauksime jūsų ir kūrinių, nuotraukų, ir jūsų pačių mugėse. Ir taip, tai dar audinių turim, dėl audinių sakiau,
Ir taip pat visada smagu, kai iš kažkokie netipiniai dalykai. Tai pavyzdžiui, čia yra maišas labai trumpai. Čia yra įvairiausi metaliniai kamšteliai. Tiesiog, va, girdit turbūt ir išsižėjimo, įvairiausi metalinių butelių kamšteliai. Va štai tokie, tokie. Pilnas maišas, nebeatsimenu, kokiam aplinkybėm iš čia atkeliavo, bet vėl laukia, laukia kažko. Jeigu laukia jūsų, tai rašykite numerį 78. O jei, išėkite dabar. Va taip va. 78. Suprasti netras. Nu, iš tikrųjų, čia didelis iššūkis su šiais kamšteliais, nes jeigu manęs, ačiū Dievui, Milda nepaklausė, ką Eglė, tu su šiais darytum, aš sakyčiau, Milda, aš nežinau, ką su jais daryčiau. Tai vat labai būtų įdomu, kągi jūs sukurtumėt iš šių kamštelių. Ne, visada galima kurti mozaikas. Iš visokių mažų dalykėlių galima kurti mozaikas ir turėjom labai gražią patirtį. Čia vyko paroda. Prieš metus skirta dovanos Vilniui 700 idėjų ir dalyvavo puiki dėlionė iš stiklainių dangtelių, nudažytas skirtingomis spalvomis. Jo, aš įsivaizduoju. Taip, taip, taip. Įsivaizduoju, tai ką gyvai nematei? Mačiau. Taip va, tai galėtų ir tokias keliauti, ir galbūt vienas ant kitą. Galvot, ką čia galima, man dabar įdomu pasidaro, ką čia, nes iš tikrųjų, žiūrėk, iš tikrųjų... Kažkokia ir gyvatė galima būtų suverti. Bet tu, žinok, vieną prie kito dedant ir po to sutvint, čia visas gautųsi, nu, toks vainiko rėmas, kurį, pat, žinai, ir kalėdinius vainikus. O ir kepurėlės kokios? Kepurėlės, čia, oi, čia, iš tikrųjų, čia, visai oi, gera medžiaga. Čia, oi. Nu, vienu žodžiu, turtai čia. Turtai. Kaip kapšas auksinių. Kažkokie stebuklai, klausyk. Nu. Na, ir visiškai finišuojant, paskutinis dalykas jau neskubėk, tikrai. Neskubėk, turėčiau nuversti lentyną su visom gėlėm. Aš palaikysiu. Gėlių atkeliavo, parodyk, kaip mes gražiai gėlėtai čia gyvenam. Gėlės. Ir mano rankose yra rėmeliai. Rėmelių daug. Daug įvairiausių rėmelių, štai tokių. Šitas, pavyzdžiui, be stiklo. Šitas be nuotraukos. Bet spalvotas gražiai išdekoruotas. Šitas ir paveikslą turi, ir rėmą turi. Gal kažkam jūs naudojat įvairius rėmelius? Jie irgi ne iš vienų rankų atkeliavę, iš įvairių. Surinkti. Surinkti, nu, bet taip, aš neturiu stavelio to. Ir jo. Jeigu turite idėją, kam būtų galima panaudoti juos, galbūt kokius ant sienos kažką, kokį koležą planuoti, kažką kompoziciją daryti, nuotraukų, piešinių. Jo, dažnai tai... dar naudoja, kad audimui tiesiog ant rėmelio siūlus. Bet yra ir tokie rėmeliai. Jo, tai žodžiu, tuos rėmelius, kai mielai jums perleistumėm. Nupuolė. Tai va štai, panaudokite tuos rėmelius ir visi rėmeliai jums atkeliaus. Na, koks pats gražiausias skaičius pasaulyje? Dar pasaulyje? Kuris dar kuris nepanaudotas. Gal koks tai nors... Milijonas. Jesu, tikrai gražus. Ką žinau. Gerai, bus milijonas. Milijonas, tai 6-0, ar ne? Nu taip. 6-0 milijonas. Tai jeigu jums tai neįsigaskit, čia ne kaina. Čia ne kaina. Čia ne kaina ir ne iššūkis. Čia tik skaičius, kuris šiandien užbaigia mūsų transliaciją. Ko galiu aš palinkėti jums, brangieji? Kurkit, nesustokit, kurti tikrai yra iš ko, kaip matot, čia tik dalis to, ką parodėm. Nuolat dėkui galerijoje ir dėkui stotelėse dalyvauja daiktai, kurie laukia kūrybingų ir rankų ir atviros širdies. Naudokite tuos daiktus kaip žaliavas ir kartu ne tik savo asmenišką džiaugsmą pasidžiavimą savim pajusit, bet kartu ir kursit vertę. Visom prasmėm. Iš tikrųjų, net ir parodamas kitam, kaip tu panaudoji kažką, taip. Kas buvo nereikalinga, sunti žinutė, galbūt įkvėpimą, iš tikrųjų, padrasinimą. Padrasinimas ir užkrečia. Tu kai vienas kūrė labai greitai ir kitas sako, ir aš noriu, ir aš taip galiu. Ir, taip, ir noriu, ir, ir galiu. Tai va. Ir galbūt net tai kokia idėja užgims verslo idėja. Duok dėt.
Taip, kartais būna, o pamatai, bet tai gal, aš biški kitaip padaryčiau. Ir taip ir po truputėlį viskas darosi vis gražiau ir geriau. Ir mums lengviau. Ačiū, kad buvot kartu. Ačiū tau, Eglė, kad padėjai Ačiū. Šios dienos mainams įvykti. Ačiū Austėja, kuri už kadro čia visaip kaip darbavosi. Ir linkiu savo, kad šitų daiktų, kuriuos čia turim, kad jų nebeliktų dėl to, kad jie nukeliautų pas jūs, o mes turėtumėm, kaip sakant, įkvėpimo atliepti jūsų norus. Tai iki malonaus. Iki malonaus. Iki.